Nikola, žinok, aš tau pasakysiu, Nikola, aš pirmą feedbacką gavau iš Adamo, kai jis Nikola testavo, nusipirko. Tai jis gyrė belekai. Aliu, nori? Kaip vieną iš šustriausių ratų. Aš jį pabandžiu. Aš jūsų ratų. Nu, bet su Nikola reik daugiau pavažiuoti. Dar neišjungti, man šitą Nikola visai kitokia negu ta, kurią mes važiavom, kai buvo... Dėl to, kad čia visiškai skirtingas modelis, Valdai, visiškai skirtingas. Robertas va, pasakoja man apie tą Nikolą, sako, mes gavom šviežiai prieš, ką tik buvo gavę, prieš savaitę nepilną. Ir jis kaip dieną nuo nakties skiriasi nuo senesnės, 100 voltas. O jisai, o kada senesnis 100 voltas išėjo? Bet senam rankino fiksavos. Dėl to, kad jam vis, čia žinok, visiškai kitas smegenis stovi, negu ankstesniai Nikolai. Užsiklieras tas Denisas tuos, replestas, aš įpratęs važinėtą taip. Man, pavyzdžiui, irgi dėl kerambitų nepatiko. Ir man, visą kitą, aš į vakarę pravažiavau, kerambitai, bet man ir tie beryšio. Šviesos tai šviečia, žinok, šakis, vakarė, tai kalną negaliu važiuoti. Kažkai kad būtų apšviesta, žinok, taip šviečia. Bet čia man patiko. Tai jo, ant kopėčių atsistojus. Turėtum jį valdyti. Man patinka, pavyzdžiui, Kingsonga. Žiūrėk, Martynas, 110 kilų, tas kažkai to paveža kaip nieko. Manevringumas jo yra tobulas ir traukimas labai geras. O tu pabandėlį pakelti? Aš, pavyzdžiui, pas mane 103 kilo svojas. Ar gali pabandyti pakelti? Tai aš aštuntai didžiausią kalną į kildavo. Ką? Man irgi 103. Šiaip tai man labai patiko va šitas ratas. Man labai patiko irgi tas. Man kažkaip... Pirmin atgal, kad neperspausti, neperkaitinti. Daug kartų pirmin atgal, neperkaitinti. XL. Mane L, aš jį neperkaisiu. Jeigu va taip pat daug kartų, žinai? Parduosiu savo Tesla į tą kolą. Nu, aš tą sudeginčiau per 5 minutę. Žinok, dabar Nikola kaip pat pabandžiu. Nes iš tikrųjų, tai motions aš galėčiau iš karto pasimti ir nereiktų reikti. E plusas. Čia va mano pats pirmasis, nuo ko prasidėjo ratininkų istorija. Pirmą kartą aš Martyną savo name pamačiau su to ratu. Ja, ja. Su šituo ir pamatėjau. Čia tai jėlį jau svajonę. Yra turėję ar nėra E plusą, pavyzdžiui. Kiek tu Denisui mokėjai? Va šitą žiūrėk. Demonstracinį variantą. Išjungta. Ne, keičiasi. Keičiasi šviesas. Keičiasi, bet jeigu programiškai išjungi, nebesikeičia. Žinojo. Žinojo ką? Ne. Jau jis tiek drybės kartu, kai jau net nebelabai reaguoja. Pažiūrės ar ne, pasižiūrėk. Bluetooth disconnector. Lemba, žinok, aš Nikola kažkaip atradau naujai. Man jis taip, ne? Rankina tai minusas su to rankina. Senesnėm fiksavosi. O dabar nebesifiksuoja. Ir tas variklio iškirtimo klavišas irgi labai taip dviprasmiškai padarytas. Labai nepatogu, ne. Lembas bandžiau. Nu, jis toks. Čia kokią reikalapciją turėt, nežinau. Čia krepšininką ranką tą reikia. Mes šiaip daugiau viskas gerai. Sangės per. Aš rekonstruočiau jau dabar. Tai galbūt, žinok, sakau, apsi reikia pažiūrėti. Man atrodo, pas jį tas minkštesnis toks plaukiams. Pas tavi yra grinai klasika, tas, kur grinai pedalai tiesiai. No. Ir tu, vat, tu užguli, bet pedals nejud visai. Ne. O vat, yra tokia funkcija ir motion yra, kai tu, jeigu ilgai užguli, biški pedalai pasileidžia, kad tipo, tau stovėti pakrypusiam būtų patogiau. Biški per trumpį pedalą? Nepajutau, aš tu pedalų. Pedalų gal nepajutai, nes... Tas pats iš tikrųjų. Esmė, kad vat tas siaurums ratą, prie kurio aš pripratęs. Tada, tarsi, tas platums. No. Ir... O su tuo, man, matai, su tais Nikola plačiais, yra toks glamūras biški man. Glamūras iš dizaino pusės toks. Bet šitas variantas iš vis tu toks tiesiog prikimbė, atrodo, prie to asfalto. Čiuoži. Aš galvoju, kaip man ar būtų patogu jį, žinai, nešiotis. Tai visiškai vertas. Jo, jo, tas tikrai. Keista, kad šitie, tipo, kažkokie. Čia, tipo, tas toks ekstremalus jau anas, ane? Kas? Anas, tipo. Nu taip, nu, žinok, manis kažkoks. Bet aš galvoju, ar Nikola nedrapsto, nes jis neturi purvasargį. Reikia. Drapsta, ne? Nes... Daugiausias, bet kito. Ką? Jie XL biškį padidėdė, sakykit, kiek tenai, tos pedalus. Nu, tai... Radbulls važiuoja.
Jisgi 100 vatis, tai normalu, kad pas jį yra. Tai pas mane tą irgi pastoja. 1600 kainuoja, matai. Ja, ja. Ne, aš jau saugau kaip savo akį. Ne, tai Martins pasiemė jau. Aš jau pasiemiau. 1600. Dar šiek... Jo, jo. Čia... MSP ir viskas, sako, tau kito, ne... ne... Žinai, dėl ko jie mažesnė, dėl ko jis sako mažesnė rizika, tu tiek alaus neišgėrėjai. Ne, ne, aš sakau, kad ne, tai aš kai sukuosi, man atrodo, kad aš lėsiu žemę. Jo, jo, aš gali būti. Ar nėra žemesnis? Ne, tai pasimatuot gali. Kiti keišė, žinok, nuo Excel'o. Pas praktiškai, 14. Ir čia 14. Tai gal tada... Rimas dėsi YouTube'e. Aš laikim. Nu, bendrai reikia dabar dar Martyną pabandyti prie visą tą komplektą. Martyną, tai aš neįpratęs jūsų prie to storumo padą. Čia va man arats turėjo būti, jeigu X'as nebūtų išėję. Ne? Su šitą buvau praktiškai užsisakęs. Nu, smagiai, ne? Mhm. Nu, nieko nereikia. Aš jis kai tik pasirodė, aš ant jo bandžiau važiuoti. Šviežiai, kai tik atsivežė, kai Tomošis pirmus atsivežė, 18. Tai pavažiavau, nu, toks... Aš pasakysiu, apie ką? Išmokau važiuoti. Apie ką kalbu? Vabloj, ir man atrodo, Martins dabar jau kaip iški padaužė, tas dar labiau jaučias. Kas? Nu, kad mane į priekį važiuoja. Martinas nedaužo ratų, jis ramiai važiuoja. O tas Vitalė matėjai nusipirkas zlo, blėti. Idealiai važiuoja, jis niekur nėra. V8 maušti. Be konkurencijos. V8 geras. Be konkurencijos. Yra pats geriausias ratas iš visų, koks buvo padarytas. Balansavimas yra labai geras. Jeigu tu paimtum jo visus pliusus, minusus už prieš, V8 tikrai yra pats geriausias ratas. Klausa tai labai gerai, Martina, bet va tas... Va, nes, tas, supranti, vienas dalykas InMotion'as padarė labai saugų ratą. Nei Kingsongas, nei Gotvėjus niekada tom nepasižymėjo. Ir labai gražų ratą. Ir labai lengva, ir... Nu dabar Gotvėjus gražų padarė. Tam laikmečiui. Kurį? Tu pašė, kada V8 pasirodė? Nu jo. Jo. Ir su mano svoriu V8, jau, va tokias va. 40 laipsnių kalnus. AF'as ar... Paprastas ar aštuntas. Valdelis gali patvirtinti, kad V8 yra geriausias ratas. Ką Martins darė su tuo savo V8, tai kai aš galvoju, kad tie visi ratai, nu tokie va, kad su jais gali beleką daryti. Kol vieną kartą ne savo atentatų jau 300 pm, po to mano 10 nulūžo. Ir aš tada jau sakau, Martinai, sakau, gal nors viens tau sugestų ar kažką, nes man nes ką jis uždarinėjo ten iš vis. Per fontanus važinėjai, nuo suolą, kur stovėjo centre, nuo stalo šokinėjai. Aš jau jam sakiau, sekantį, sakau, šok nuo boilerinės tokios elektrinės. Ne, čia į Martiną nepanašu. Ai, nu. Šitą, o kiek ratą tu tą kankinai laiko, 8? Kokius 2 metus, ane? Ir pas jį maksimum, kas sugedo, tai lemputės neįsijungia. Bet po to davė man pavažinėti, aš šitas lemputės įjungiu.